49 pamoka yra skirta Pranui Vaičaičiui. Net trys jo eilėraščiai vaitojimas yra šalis bei gyvenimo mano saulutė. Ir susipažinsime su lyrikos žanrais, rauda, eilėraščių ir elegija. Pirmiausia apie autorių. Tai 19 amžiaus pabaigos ir 20 amžiaus pradžios šviesuolis, nugyvenęs, kaip matote, iš gyvenimo datos, labai trumpai, vos 25 metus. Tačiau savo kūrybą įėjęs į lietuvių literatūros klasiką ir istoriją, ir šiandien mes jį skaitome, nagrinėjome, mokomės atmintinai. Nors palikimas yra labai nedidelis, priskaičiuojama vos apie 100 eilėraščių. Šis poetas yra gimęs netoli Sintautų, nedidelėme kaime, neturtingų tėvų šeimoje. Na, tėvas buvo mėgėjęs išgerti, mama buvo ligota moteris, labai jautri, labai jausminga ir labai bendravo su mažu pranuku. Ji labai mėgdavo kalbėtis, aiškinti apie gyvenimą, davė turbūt labai anksti supratimą apie gyvenimą, apie mirtį, apie atsakomybę, nes pati buvo, kaip minėjau, ligota. Na ir labai dažnai sekdavo pasakas, ypatingai mėgdavo tokią knygutę Seku pasaką. Tai štai sujungu Seku pasaką tuos du žodžius ir Pranas Vaičaitis pasirinko savo slapyvardį, dar tik tai, aišku, kartais pridėdavo Pranciškaus Vaičaičio Seku pasakos, na, kokias nors eilės. Kaip minėjau, apie šeimą, tai buvo neturtinga, vargingai gyvenanti šeima, trobelėje net grindų nebuvo, tačiau tėvas labai norėjo, kad sūnus mokytųsi Seinų kunigų seminarijai. Tačiau jaunuolis baigęs Sintautų pradžios mokyklą ir Marijampolės gimnaziją, vis dėlto nepasirenka kunigystės ir įstoja į Peterburgo universitetą studijuoti teisės. Ir būtent ten, jau gavęs universiteto diplomą, pradeda dirbti akademijos bibliotekoje, tačiau labai sunkiai suserga džiova ir grįžta į Lietuvą, deja jau numirti. Tai nebuvo netikėta, džiova anksčiau buvo gana dažna, žmonės pakirtusi liga ir, na, mes žinome ne vieną poetą, rašytoją, būtent mirusi dėl šios priežasties ir išgyvenęs, kaip minėjau, vos 25 metus, Pranas Vaičaitis miršta. Jo pirmieji eilėraščiai, manoma, buvo išspausdinti net Aušroje. Buvo rasta tokia, na, dar vaikiška rašysena, keli eilėraštukai. Tačiau nėra iki galo patvirtintos tos žinios, tiesiog tik manimai. O daugiau, pirmieji jo eilėraščiai buvo publikuojami Varpo laikraštyje. Šiandien, kaip minėjau, mes skaitysime tris eilėraščius. Pirmas eilėraštis Vaitojimas bus labai primenantis liaudies žanrą rauda. O kas yra rauda? Rauda tai verkimas su žodžiais. Nebuvo labai populiarus šis žanras. Lietuvoje daugiausia įsigalėjęs jis buvo Dzūkijoje, Pietų Lietuvoje,
Ir tai yra, na, kaip pasakyti, neužrašomas žanras. Nes kiekvieną kartą prie Velionio artimieji rauda vis išsakydami kitus žodžius. Jeigu verkė savo vyro, kalbėsi vienaip, jeigu mamos, kitaip, jeigu mirusio vaikelio, vėl kitaip. Na, tai tiesiog su proverksmiais išsakomi žodžiai. Kas yra būdinga? Yra išgyvenimas, yra kančia, skausmas išsiskiriant ir noriu pasakyti, kad rauda šiomis dienomis beveik išnykusi, dar galbūt vienoje kitoje troboje tik tai naudojama senųjų žmonių, bet kažkokiu panašių elementų yra liaudi ir poetų kūryboje. Taigi vienas iš tokių panašių į raudą eilėraščių tai Prano Vaičaičio Vaitojimas. Augo liepelė, augo šakojų, po jie mergelė verkė raudojų, mergelė jaunoji ašaras bėrė, liepa kuplioji ašaras gėrė. Ko taip tu graudi, mielą mergelę, ko taip tu raudi, raiba gėgelė? Kaip nenuliūsiu, kaip linksma būsiu, brolis išgrūstas į kraštą rūsų, taip mažas daiktas tik tuš knygelę, būdas prakeiktas spaudžia brolelį. O kad pavirščiau į oro paukštelį, tai išgirščiau brolių verksmelį. O iš nulėčiau jį pamatyčiau, o iš pribėgčiau jį suraminčiau. Galvą nulenkus verkė drebėjo, per abu veidus skaidrius rydėjo ašaros. Graudžios kaip našlaitėlis, ašaros, skaudžios kaip akmenėlis. Na ir turbūt iš žodyno mes galime pasakyti, kad tai tikrai labai panaši daina į liaudės, eilėraštis panašus į liaudės dainą, joje daug diminutyvų, mažybinių maloninių žodelių. Taip pat randame paralelizmą, sugretinamas gamtos ir žmogaus gyvenimas ir kitų stilistinių figūrų. Tačiau atrandame ir nebūdingų liaudės dainai elementų, kada atsiranda kitokie žodžiai, pavyzdžiui, apie kraštą rūsų, brolis išgrūstas į kraštą rūsų, taip, gudas prakeiktas, spaudžia brolelį, taip, ir kažkokie panašus elementai. Galėtume pasakyti, kad šį eilėraštį galim vis kitaip paskaityti, jeigu suskirstytume juos posmeliais, taip? Pavyzdžiui, pirmame posmelyje tai būtų tarsi klausimas, ar ne, posmas klausimas. Ko taip tu raudi, mėla mergelė, ko taip tu raudi, raiba gėgelė. Na, antrasis posmas galėtų būti aimana kažkokia, ar ne, tiesiog kiekvienas posmas yra su kažkokiu tikslu parašytas, ar ne? Ir labiausia rauda primena, oi kad pavirščiau į orą paukštelį, taip, tai aš išgirščiau brolio verksmelį, oi aš pribėgčiau jį suraminčiau ir toliau. Galvą nulenkus verkė drebėjo, per abu veidus skaidrės drebėjo ašaros. Ar ne, tai būtent tokios detalės, kurios leidžia mums manyti, kad eilėraštis labai panašus į liaudės žanrą rauda. Toliau eilėraštis yra šalis, kur upės teka. Kaip minėjau, šiame eilėraštyje bus daug biografijos dalykų, kai Vaičaitis, išvykęs toli nuo tėvynės, prisimena savo tėvynę. Ir šiame eilėraštyje kaip tik jo prisiminimai, gamtos vaizdai, prisiminimai apie žmonės, apie malonės akimirkas. Ir paskaitę šį eilėraštį mes pamatysime ir
tokių keistų dalykų, keistų vietų, yra keistai skambančius žodžius 9, 10, 12, 14 eilutėje. Tarsi, na, mes dabar taip nekalbėtume ir reiktų paredaguoti, sutvarkyti tą tekstą. Tačiau, kadangi eilės yra autentiškos, jų tiesiog nelietė niekas, neredagavo ir dabar mes skaitome ir mokomės eilėraštį taip, kaip jis parašytas. Taigi, yra šalis, kur upės teka, linksmai tarp girių užinčių ir meiliai tarpusavę šneka prie giesmininkų vėversių. Ten prakaitas aplėja žmonės prie vasaros darbų sunkių ir prastas apredas marškonis apdengia sąnarius visų. Bent tave meiliai pavaišina, kaip tik nueisi svečius, ten tave myli, valgydina, kiek daleidžia išteklius. Ir grakščius tau šalies merginos, ten žydi visko nuo puikiau. Šalis ta Lietuva vadinas, bet aš neilgai ten buvau. Atsimenu, kada į guolį saulutę prašo vakarai ir gėda lietuvių varguoliai, nes pabaigti dienos darbai. Taip tąsik mergos veidas keistų prie rūtų lenkia kvepenčių, dainuodamos jas mylį laisto, lelijų skina žydinčių. Atsimenu, kaip vakas šiltas po vasaros kaitrios dienos ir oras ramumų išpiltas nenoroms traukia prie dainos. Kaip tąsik varpas sunkiai gaudžia ir užgirdė toli, toli. Senėjo paukščiai medžios naudžia, bet pats užmygti negali. Kaip vandens upės mislys teka, idėjos reiškiasi galvoj. Gamta su tavim rodo šneka, gražu, gražu mus Lietuvoj. O tėviškė, kaip mielas kraštas, kurio taip neteko ūmai, to neišreikš nei vienas raštas, tą pasakys vieni jausmai. Na ir kaip minėjau, šis eilėraštis buvo parašytas toli nuo tėvynės ir visame eilėraštį jaučiama didelė nostalgija, tai yra, na, prisiminimai, ar ne. Prisimenama tėvynės gamta, ta šalis, kur yra daug upių, gyrių, kur čiulba paukšteliai, kur dirba darbštus žmonės, nors labai paprastai ir neturtingai gyvena, bet jie labai vaišingi, visada pavalgydina atvykusius į svečius žmonės. Merginos yra puikios, gražios, kiekviena prie namų augina darželį, gėlių darželį. Vakarai vasaros metu šilti, ramus, malonus. Vakarais girdėti liaudies dainos atliekamos, kur nors susėdus prie namų. Na, o eilutės, kaip tąsik varpas sunkiai gaudžia ir užgirdė toli toli, primena apie kaimo bažnytėles, lietuvių tikėjimą. Ir būtent, kai esi toli nuo tėvynės, tie prisiminimai neleidžia tau užmigti, kaip vandens upės mislys teka, reiškia mintis, ateina į galvą, idėjus reiškiasi galvoj. Taip, reiškia, visi žodžiai, apie kuriuos vat kalbėjom, kaip tik išsakomi, kaip sunku gyventi toli nuo tėvynės. Vis apie ją mastai, galvoji, maloniai prisimeni. Na, o kaip minėjau, keistų tų vietų taip pat yra, štai pavyzdžiui, ketvirtoje eilutėje atsiranda vėversių, mes dabar sakome vėversys, ar ne. Toliau devintoje eilutėje bent tave meiliai pavaišina, ar ne, o reikėtų sakyti bet. Dešimtoj kaip tik nueisi svečius, ko reikėtų kaip, kai nueisi svečius, o ne kaip. Toliau, kiek da leidžia išteklius, nereikalingas da, nevartojamas da. Ir taip toliau, tiesiog pastebėkite tą kalbos autentiškumą. Na ir aišku,
atkreipkite dėmesį, ką reiškia daug taškių, kurie taip dažnai pasitaiko eilėraštyje. Tai nutrūksta mintis, nes susigraudinama, prisimenama ir būtent tie tokie daugtaškiai jie dar labiau parodo jausmingumą, didelį jausmingumą. Dabar pakalbėti reikėtų apie patį žanrą, apie eilėraštį. Tai turbūt dažniausias lyrikos žanras ir parašiau, kad sunkiai nusakomas. Dabar kodėl sunkiai nusakomas? Labai dažnai skiriasi eilėraščių apimtis. Vieni eilėraščiai vos 3 eilučių, kiti poros lapų. Taip. Vieni labai griežto rimavimo būdo, kiti, taip vadinamos laisvosios eilės, baltosios eilės, visiškai atrodo mažai surimuoti. Vieni iš jų griežtais, konkrečiais posmeliais suskirstyti, kiti, štai kaip šis eilėraštis, visiškai nesuskirstytas į jokius posmelius. Skiriasi sintaksė. Vienose eilėraščiuose, na, sakinukai nuo pradžios iki pabaigos, kitur nėra nei vienos didžiosios raidės, nei vieno skyrybos ženklo. Taigi, kaip tą eilėraštį apibrėžti, tai tikrai labai sunku. Tiesiog žinokite svarbiausią eilėraščio bruožą, kad tai yra jausmų, išgyvenimų, apmąstymų atskleidimas. Tai yra svarbiausia. Na ir dar noriu paminėti, kad žodžiu eilėraštis labai dažnai vadinami kiti žanrai. Ir sonetas, ir trioletas. Tiesiog ir odė, ir elegija. Tiesiog žmonės taip konkrečiai neskiria tų žanrų ir kiekvieną eiliuotą kūrinėlį vadina platesnėje prasme eilėraščių. Na ir dar vienas eilėraštis. Susipažinsime su elegija, tai gyvenimo mano saulutė jau leidžia. Gyvenimo mano saulutė jau leidžia kas kartą šešėlius, ilgin ir ilgin. Jausmai be kovodami pasilsio geidžia, kasdieną prie karsto slenku jau artyn. Gal greitai ant amžino gyvosčio slenkščio lazdelę keleivių turėsiu padėti. Bet keiščiau, kad dainas jaunystės įstengčiau paleisti pasaulyje pasižmonėti. Bailėkite dainos iš vargo nupintos, iš kaimo į kaimą pasijaunus senus. Paguoskite širdis nelaimų sutrintas, nušluostikite ašaras, kelkite jausmus. Bet jeigu nerasit pasaulyje vietos ir jūs net jaustų vien genčių širdis, o tąsik sugrįžkit, kur mano gulkietas rakstelis, kur gyvo mėtėlis sakys. Daugiaus nesiskirtume mano dainelis. Sesutės laimingų pasaulės dienų, sėkiau pasilsėsim ramybės vietelį, po vėdrų nelaimų, po žemės kovų. Šis eilėraštis yra skiriamas prie elegijos žanrų, nes jam būdinga liūdna nuotaika, liūdni apmąstymai. Dažniausiai elegijos yra susijusios su nelaiminga meile arba su išsiskyrimu ir net su mirtimi. Taigi, žinodami Prano Vaičaičio biografiją, suprantame, kad susirgęs džiova poetas jaučia, kad greitai mirs ir norėtų dar prieš mirdamas, kad jo poezija, jo eilėraščiai būtų skaitomi žmonių, būtų mylimi žmonių. Ir tas vailėkite dainos iš vargo nupintos, tai būtent nereiškia konkrečiai dainų, bet tos eilės, jo parašyta kūryba. Keliaukite į žmonių širdis. Ir sako, jeigu nerasti pasaulyje vietos, tai reiškia, jeigu na, neprigysit, jeigu žmonės nepamils tos poezijos, tai tada sugrįžkit į tą kapą, kur guli jo kūnas ir kartu nueisite į užmarštį.
Taigi, taip reikėtų suvokti šią elegiją, šį kūrinį. Taip pat čia mes galim pamatyti tokių meninių priemonių kaip simbolį, pavyzdžiui, keleivio lazdelę reikės padėti, tai keleivis, tai mes gyvenam per gyvenimą ir tas gyvenimo keleivis tai yra gyvenantis žmogus. Lazdelė tai reiškia, kad jau turėsiu mirti. Arba pavyzdžiui, gyvenimo mano saulutė jau leidžia kas kartą šešėlius ilgin ir ilgin. Tai reiškia, kad vakarop eina gyvenimas, nors dar labai jaunas žmogus, bet kada artėja mirtis, turbūt tos mintys tokios yra labai jau pesimistiškos, liūdnos, niūros. Ir tai, kaip sakiau, būdinga elegijai. Ir dar kalbėjome praėjusiame eilėraštyje, kad yra daug keistų vietų, neredaguotų, netvarkytų. Čia taip pat jūs rasite ir keistų žodžių, ir rakstelis, ar ne, ir viengenčių, ir dar įvairiausių žodžių, ir taip pat kažkokių formų truputėlį rečiau vartojimų, keistesnių. Ir žinokite, kad tai yra tiesiog autentiškumas. Pamoka baigta.